Balandžio 23 dieną Birštone startavo 7-osios didžiausios plento dviračių lenktynės Lietuvos plento taurė 2017. Pirmame lenktynių etape prie starto linijos stojo daugiau kaip 400 dalyvių. Varžybose dalyvavo ir dviračių sporto profesionalai ir mėgėjai. Kaip ir kasmet, šis dviračių sporto sezonas pilnas naujovių. Nuo 2017 metų sezono organizatoriai į šią šventę pakvietė ir dviračių sporto naujokus. Specialiai jiems šių metų etapuose organizuojamas trumpas C distancijos važiavimas. Neilga judri trasa Birštone puikiai tiko visiems dviračių mėgėjams. Dviratininkai galėjo varžytis trumpiausioje C distancijoje, kurios ilgis 21 km 600 m, 54 km ilgio B distancijoje, tačiau pagrindinės lenktynės vyko A distancijoje, kurios ilgis siekė net 91 km 800 m. Nuo šių metų pagrindinėse Lietuvos plento taurės lenktynėse A distancijoje startuoti galėjo tik komandos. Į Birštoną atvyko 18 tokių komandų, iš kurių net 16 dalyvaus visose 6 varžybų etapuose. Varžybų metu įvertinti ir apdovanoti absoliutus ir savo amžiaus grupių nugalėtojai bei sporto grupių komandos. Šiandien Birštone vėl šurmuliuoja dviratininkai. Vyksta plento dviračių varžybos. Kelintą kartą Birštone jos vyksta? Taip, jau skaičiuojam nuo 2012 metų, tai jau 6 kartas, realiai. 12 metais pirmosios buvo plento lenktynės organizuotos. Kiek šiais metais dalyvauja dviratininkų varžybose? 400 dviratininkų suskirstytų į 3 užvažiavimus. Jo mėgėjai pradėjo šiandien 10 valandą, 11 dabar kaip tik važiuoja profesionalai, jų daugiausia. Ir dar po profesionalų dar viena grupė mėgėjų, irgi taip pat didelė grupė. Profesionalų grupėje šiemet naujovė, kad važiuoja komandomis, komandinės lenktynės. Tai dalyvauja iš Lietuvos 16 komandų ir iš Latvijos 3 dar komandos. Šiais metais važiavo 17 ratų, o pernai metais važiavo 16 ratų. Ar pasikeitė trasa ir koks vieno rato ilgis yra? Taip, trasa šiek tiek pasikeitė. Praeitais metais truputį trumpesnė buvo, netoli 5 km, o šiemet viršina 5 km ir 400 m, nes praleidžiam Birutės gatvę, pro bažnyčią, link Sruogos gatvės. Tas gabaliukas praeitais metais buvo rekonstruojama gatvė. Dalis tai šiemet prailgėjo 5-4 km. Trasą tai skaito dviratininkai, kad jiem optimali pati ta žiedinė trasa tinkama. Ar dviratininkai Birštono parengta trasa patenkinti, ar jiems viskas tinka? Taip, mes visuomet kalbamės, kaip baigėsi kiekvienas etapas ir po to prieš po žiemos iš karto susitinkam, modeliuojam trasas ir nori ir vėl jie pageidauja čia sugrįžti. Trasas, sakė, pats kaip pirmasis etapas, po jie iš po stovyklų, kalnuotų trasų, tai čia lyguminėje tokia Birštono trasa jam labai tinkama. Tinkamai įsibėgėt, greičio išbandymai tam tikri, ypatingai Balio Sruogos gatvė ilga virš kilometro, tai jiem labai tinka šitas ruožas greičio. Ir plus dar su šiek tiek į pakilimas, yra 6% pakilimas, tai jiem kaip tik suderinti komandinius veiksmus, sakė, ideali trasa. Kokie garsiausi ir žymiausi dviratininkai dalyvauja Birštono etape plento varžybų? Tai praeitų metų nugalėtojas Gudiškis dalyvauja Staki komandos, tie lyderiai. Aš dabar visų tikrai neišvardysiu, bet praeitų metų geriausiai ir šiemet čia irgi startuoja, pasipildę naujos komandos Lietuvoje susibūrė, čia startuoja, taip, tai jų skaičius padidėjo šiemet. Ar šaltokas oras netrukdo dviračių varžyboms? Jiems netrukdo tikrai, tačiau prieš varžybas labai visi bijojom tos prognozės, kad lietas buvo numatytas. Tai šiuo atveju tikrai pavojaus buvo, tačiau dabar šio momento nelyja, puikus oras ir idealiausios sąlygos jiem lenktyniauti, toks oras
tinkamas, nes jie turi aprangą pasiruošę tam, dviratininkai irgi su trumpom, tai yra su ilgom timkėm, taip jie prisitaikė. Ar tokie renginiai Birštono gyvenimą pagyvina, ar pritraukia svečių Birštono, ar aplamai tai naudinga Birštonui? Mes svarstome tiek savivaldybės tarybai, kada mes pateikėme renginius visuomet, tai ypatingai laukiame tokie didesni renginiai, kur sutraukia dėlį skaičių dalyvių, o su jais kartu atvažiuoja lydinčių asmenų ir šeimos nariai ir kiti, užplūsta dvirat ir apsigyvena. Taip pat jau praeitį, jau vakar vakare mes rengėm trasą iš vakaro, labai daug jau čia treniravosi dviratininkų. Ar dėl varžybų Birštono svečiai patiria kokių nepatogumų, įvažiuojant į miestą, išvažiuojant, judant? Taip, vienintelis nepatogumas, aišku, birštoniečiams ir klientams išvažiuoti, turbūt. Tačiau mūsų saugos tarnyba yra jungtinė policija, savanoriai, mūsų įstaigos darbuotojai, treneriai ir mes visi žinom puikiai trasą ir padedam susiorientuoti, padedam išvažiuoti tiesiog. Reguliuojamas eismas tiesiog. Matant, kad čia viskas vyksta tvarkingai, reikia tikėtis greičiausiai, kad ir kitais metais šios varžybos vyks. Nu, reikia tikėtis, kaip visuomet, norint didinti, stambinti ir apdovanojimų vertę didinti, visuomet reikia tam lėšų. Jeigu bus kaupima dar daugiau lėšų, tai gali ir didėti, nes dviračių rėmimas Lietuvoje, komandos kiekviena turi savo rėmėjas, tačiau varžybų etapam rėmėjų tiek daug neatsiranda. Ir po praeitų metų šiandien matom, pavyzdžiui, Big Bank, jau to banko rėmėjo, nebeliko, dviratininkų nerėmė. Tai atitinkamai jie ieško kitų rezervų. Taip. Kaip manot, ar tokios varžybos paprastą žmogų priverčia ar paskatina atsisėsti ant dviračių ir pabandyti jo tikrai suteikiamus malonumus ir tą džiaugsmą važiuojant dviračių? Aš manau, kad žmonės tikrai mato, daugelis, kad dviračiai populiarėja ir pasižiūrėjus šitų vaizdų profesionalų, kada jie tikrai su azartu lenktyniauja, tai aš manau, dalį užkrečia, kad kurie neturi dviračių, kad reikia įsigyti dviratį. Birštone A distancijoje šauniausiai pasirodė klaipėdiškis Justas Beniušis iš klubo Cycling Team. B distancijoje kaunietis Rokas Kmieliauskas atstovavęs klubui Gaja DSK Staki MyBike V18. Ir C distancijoje Martynas Simniškis iš Vilkaviškio SMDSK Aira. Sveikiname nugalėtojus!